Nu, karočią, pasidariau kavos. Kavos išgersim, papizdėlinsim biškį. Žinai, va toks jo gyvenimas. Vėl Ubuntu įsirašiau, nahui. Tie žaidimai pizdu, biškį pažaidžiau, nahui, užpisa. Vėl Ubuntu įsirašiau, nahui. O, blядь. Nu, tai ką, reiks sezonai nusipirkti, blядь. Taip tingiu, nahui, bi video. Va tokiais, va, prikolas, seni. Va tokiais, va, prikolas, seni. Tai va, pagersiu dabar kavos, sezoną eisiu, nu ir po to vėl namie. O ką gi veikiu, blėt, nėra ką veikti, na. Supranti.